esat viena iš trijų Europoje poezijos terapeutų, kurie pirmieji Amerikoje gavo poezijos terapeuto sertifikatus. Jau kalbėjom apie poezijos terapiją. Taip supratau, kad poezijos terapija irgi yra priskiriama biblioterapijai. Tikrai taip. Tikrai taip. Jūs Lietuvoje išplėtojot poetikos terapijos metodą reabilitacijoje. Kur jis taikomas ir kaip tai daroma? Na, vienas dalykas, kadangi mano specialybė dar yra psichiatro ir aš turėjau galimybės pakankamai daug bendrauti su psichikos ligoniais. Tai štai mano daug ir tos patirties, tai dirbant su šizofrenija sergančiais, dirbant su depresija sergančiais. Iš tikrųjų, mes galėtumėm turėti ir onkologiniams ligoniams pagalbos būdą. Dabar viena, kaip tik tai mano studentė, magistrantė, rašo darbą iš biblioterapiją onkologiniams ligoniams. Čia, sakau, gali būti įvairios grupės, bet kiekviena grupė turi savo specifiką. Kaip ir, pavyzdžiui, onkologiniai ligoniai, kaip jie tuos traumuojančius išgyvenimus linkę slėpti, niekam neprisipažinti. Tiesiog racionaliai kabintis gyvenimą, viskas bus gerai. Kartais nepaprastai žmonės imasi daug ir įvairios veiklos, nepaisant visų chemoterapijų ir viso kito. Bet tų giliųjų savo išgyvenimų net patys savo, neatskleisdami. Ir dėl to karts nuo karto, ypatingai po chemoterapijos, ištinka depresijos. Ir depresija labai dažnai lydi onkologinę ligą. O vienas iš tų dalykų, kad reiktų tuos skaudžiuosius išgyvenimus atverti. Ar jums netrodo, kad tie vat skaudėjai išgyvenimai, kurie sukaupti per gyvenimą, jų neatvėrimas ir sukelia tas onkologinės ligas? Kad tai gali būti viena iš priežasčių? Taip, tiek onkologinėms ligoms, turbūt tiek depresijai, tiek labai daugelį. Netgi cukrinis diabetas, va tas antro tipo, ir tas su tuo būtų susijęs. Su išgyvenimais. Taip, su emociniais išgyvenimais. Lietuviai turbūt tokia tauta, kad jie emociškai yra uždari žmonės, ar ne? Manyčiau, kad tai mes turim to uždarumo. Ir kaip galim pakeisti, kad taptumėm atviri, kad rodytumėm savo emocijas? Nuo ko reikia pradėti žmogui? Dabar truputį nuklysiu visai į kitą sferą. Visbyje, Baltijos rašytojų ir vertėjų centre. Su vienu vokiečių rašytoju kalbėjome, sako, žiūrėk, švedai, tyli. Nu, paskui sako, kai pamatysim kokią dramą jų, tai sako, tiesiog visi prarasim žadą. Na, iš tikrųjų, kartais tie visi ir ištylėjimai, ir tas santūrumas, tai nėra blogai. Būkim tuo, kuo esam. Tik mes kartais esam labai labai nesaugūs. Gal ir visos okupacijos padarė savo, aš nežinau. Ir šiaip aš matau daugelyje kolektyvų tą tokią tendenciją. Trūksta dialogo, trūksta kalbėjimus. Ko gero netgi taip plačiau pasižiūrėjus, kad gal Lietuva galėtų dar geriau gyventi, jeigu būtų daugiau tų dialogų. Ir jeigu kalbėsime apie senus žmonės, ten vėl yra savos problemos. Tarp kitko man teko dirbti truputį poezijos terapijos metodais. Ir su jais yra įdomu, tokie 80 virš 80 metų. Ir kaip moteris kokia visa ašaromis apsipylus. Sako, aš parašiau eilėraštį, aš tiek metų nieko nerašiau. Aš dar sugebu. Iš tikrųjų, šitie žmonės, jų ir orumas dažnai pažeidžiamas yra visuomeniai. Kaip kažkada mano profesorius jokavo, kai mes buvom studentai, sako, kas yra senas žmogus? Tavo metai plus 20 metų. Ir profesorius tada juokėsi, sako, kai aš buvau jaunas, buvo labai daug senų žmonių, o dabar šeinu į gatvę nei vieno seno žmogaus. Tai vat mes kartais pernelyg greitai šitą pasakom senas žmogus, senolis. Nu net laikraštis skaitant kartais 60 metų senolę. Nu atsiprašau, aš nesijaučiu senolę, man reikia buvo 60 metų šiemet. Tai vietom nereikėtų nuvertinti žmonių. Vėlgi, ką mokslas sakytų, kad būtent mes labai ilgai išsaugom kristalinį intelektą. Tai yra ta, kuris susijęta su mūsų patirtimi. Ir sakoma, reikia žmonės, kaip galima ilgiau skatinti, naudoti tą intelektą, juo remtis. O ne tai, kad mes čia viską padarysim, o jūs čia pasitraukite, eikit, gyvenę jūs ir panašiai. O poezijos terapijos grupiai, vat, tai senai žmonės. Ir skaitom kokį eilėraštį, ir kalbam, ir mėginam rašyti, ir visa tai yra gerai. Aišku, vėlgi specifika. Jeigu aš dirbu su senai žmonėmis, tai labai juos gerai veiksta poezija, kurią jie mėgo būdami, sakykime, 30 metų. Tas sukelia ypač daug tokių prisiminimų, labai nuskaidrina nuotaiką.
Galbūt tik Lietuvoje yra pabrėžiama, kad 60 metų tu jau senas esi. Tas jaunystės kultas Lietuvoje dabar, galima sakyti, toks ambangos, aktualus. O iš tikrųjų, tai aš irgi visada mėgstu sakyti, senatvė tai nėra liga, nuo kurios tu išgysi. Jinai nepraeis pro tavo gyvenimą. Tu anksčiau ar vėliau įžengsi į tą etapą. Iš tikrųjų, taip. Na, atsakau, čia tokio brandumo trūksta, atrodo, kad 20 metų daugiau negu aš tai.